Tai pirmiausia, trenerė, apie komplektacijos darbus. Kokį įspūdį palieka naujokai? Na, kol kas dar apie tos darbus anksti kalbėti, nes jie nėra baigti. Ieškom pagrindinių dviejų žmonių, pirmo ir penkto žaidėjų ir centro. Tai dar tą nenorėtumėm vertinti visos komplektacijos, bet pagal tai, ką turim, sunku pagal šios rungtynės tikrai sunku spręsti. Nėra tas varžovas, ant kurio matytųsi tos mūsų tikrosios spragos. Pamatėm tai, ko mums reikia. Pakankamai nedaug sportuojam salėje, daugiau akcentavom pasirengimą su treneriu Valčiukaičiu, fizinio rengimo treneriu. Todėl, kaip sakau, dabar ten tokių didelių kažkokių tai apsvarstymų dėl sudėties nenorėčiau sakyti. Kas toliau seks pasirašymo plane? Koks planas iki pradžios LKL? Dabar turėsim turnyrą Liepojoje, tris rungtynės sužaisim per tris dienas, tai pakankamai intensyvu. Ir kaip sakiau, noriu kuo greičiau prijungti dar du žmonės ir kad ta rotacija didesnė būtų. Bet vėlgi noriu pasidžiaugti ir Redu Venslovu, ir Laurinu Balkūnu. Tikrai neblogai jauni atiduoda savo jėgas. Tai kol kas mums tas viskas atrodo kryptingai. Sužaisim paskui dar po turnyro Liepojoje dar tris rungtynės, 10, 12 ir 14 dienom. Tai pasirinkom šiemet tokį intensyvesnį grafiką, daugiau rungtynių žaisti. Tai bandysim tą daryti ir jau paskutintą savaitę iki čempionato jau derinsim viską treniruotis. Ar iki sezono pradžios galime sulaukti naujoko? Taip. Tai čia mūsų tikslas yra, kad jie rytoj jau būtų, bet vėlgi mokinamės iš klaidų, padarom tam tikrų klaidų komplektuodami komandą ir tikrai ieškom tų žmonių, kuriais galėsim pasitikėti. Aš nesakau, kad tai turi būti pagrindiniai žmonės, vedantis būti lyderiai, nes turim jau ir čia komandų žmonių, kurie gali būti lyderiais. Tiesiog tos dvi pozicijos, pirma ir penkta, yra vienos svarbiausių aikštelėje, tų dviejų pozicijų ieškom. Ką iš dabartinių žaidėjų matote, kaip galimais lyderiais perimti lyderio estafetę iš buvusių žaidėjų? Aš manau, kad mūsų ta vizija nesikeis, pas mus nebus vieno lyderio, jeigu žiūrint ar pernai, ar anksčiau, tiek kitose mano komandose, kur dirbdavau, nėra to vieno išreikšto lyderio, būna 4-5 žmonės aplink kurio sukasi ir kiti irgi turi savo, kaip sakau, reikšmę ir svarbą komandai. Tai aš manau, ir šiemet pakankamai tai, ką turim dabar, aplink to žmonės galim lipdyti, bet labai daug, ką sakau, priklauso nuo tų pirmo ir penkto ingredientų. Iš praėjusio sezono komanda liko tik Ivaras Žvigurs, kaip sekasi lipdyti kolektyvą rūbinėje? Čia, žino, treneris gali jų paprašyti, gali liepti, daug ką gali daryti, bet čia yra nuo kapitono, nuo žaidėjų rūbiniai patys. Kol kas viskas gerai, bet žinot, kol nepralaimi, visada viskas gerai. Paskui būna kažkokių tai kibirkščių, bet dabar kol kas viskas gerai, sakau, žaidėjai sutarė, kažkokių nesusipratimų, nesutarimų neturim, viskas smagu. Lyginant su praėjusiu sezonu, kurioje vietoje atrodo sustiprėjo pavasaras? Pamatysim gegužės 7 dieną po reguliaraus, kokią vietą užimsim ir po play-offų, tikiuosi pagerint pozicijas, tai normalu, bet tikrai dabar sunku pasakyti. Ant popieriaus atrodo vienai, bet viską reikia perpirkti aikštelį.